Ką, prasidėjo rytas taip, pasiėmiau paspirtuką, užlipau ant jo, norėjau sakyti, atsisėdau ir pradėjau važiuoti į darbą. Pirmas nuotykis su paspirtuku buvo netoli ateities ir Ukmergės sankryžoj. Ten gal dar Laisvės prospektas dabar, net nežinau tą vietą, kuris yra. Žodžiu, veda pėsčiųjų takas, nu, kaip pėsčiųjų takas, šaligatvis tiesiog, ir jame stovi stotelė. Kairėje pusėje stotelės yra daug žmonių, kurie laukia autobuso, stotelė išklijuota visa lipdukais, tai tu nematai, kas kitoje pusėje stotelės yra. Ir kitoje pusėje, nugarinė pusė stotelės yra labai siauras takas pravažiuoti. Ir ten pravažiuoti vienas žmogus gali, tam tu apsilenkti neapsilenksi. Nes arba stotelė, arba kitoje pusėje griovys. Jo, ir nešuosi aš ten, nu, įprastai važiuoju aš greitai pro tenais, kažkaip nepagalvokit, pristabdyti reikia. Važiuoju tenais, iš paskos manęs dar mina keli dviratininkai, tai pasimenu, palaikom greitį. Ir aš taip jau užlindinėtų stotelės pravažiuot ir žiūriu iš priekio pareina kitas bičas ir jis dar nuo kalno įsibėgėjęs su motoriniu dviračiu. Tai tas ant stabdžių, aš ant stabdžių ir žiūriu, kad mes tokiu greičiu lekiam, kad viskas bus babach. Tai dar pastebėjau, kad jis spėjo priekinius paspausti. Tai kas padėjo jam greičiau sustabdyti, o aš dar bestabdydamas nušokau nuo paspirtuko, kad dar greičiau sustoti. Nu, žodžiu, labai labai nedaug trūko, kad būtumėm pasibučiavę, kitaip sakant. Tai būtų labai skausmingi buvę. Aišku, būtų mes su šalmais buvom, bet rankos, pavyzdžiui, alkūnės, krūtinė galbūt, tai mes ten būtumėm susibučiavę, kaip turi būti. Tai visa laimė, kad viskas, kas baigėsi, tai labai garsus stabdžių cypimas iš jo pusės. Nu, iš mano pusės irgi cypė, bet iš jo pusės ten labai, nes pusė labai tokie dideli ratai buvo. O kitas dalykas, atvažiavau į darbą, pradėjau dirbti, bum, žmona skambina, sako, vaikas apsivėmė, temperatūra didelė, iškvietėm greitąją. Tai paprašiau, kolega, tiksliau sakant, pasiūlė, sako, šokim mašiną, nuvežti tave namo. Tai parsivežiau darbo vietą namo, dirbsiu iš namų. Nu, o vaikas dabar su žmona išvažiavo į greitąją, tai žiūrėsim, kas ten kaip kur. Tai laukiu informacijos iš žmonos. Nu ir prasidėjo diena. Wow. Ir negana to, dar palikau viską darbe. Ir maistą, ir paspirtuką, ir kamerą palikau darbe. Tai dabar filmuoju iš rankos su telefonu. Aišku, tripodas yra namuose, tai po to įsidėsiu. Tai jo, šiandien vlogas bus kaip senais gerais laikais iš iPhone'o. Nes kamerą pasiimsiu tik rytoj, nuvažiavęs į darbą. Nu, rytoj jau su mašina reikės važiuoti. Nes vienas dalykas lis. Kaip ir, o antras dalykas, reikės paspirtuką parsivežti. Taip pat noriu priminti, kad yra balsavimas. Jeigu nori prabalsuoti, kada mano video pasirodys rytoj, tai yra ryte ar vakare, nueik į description, ten yra linkas, ant jo paspausi, tave nuves ten, kur yra balsavimas, nieko registruoti nereikia, prisijungti nereikia, tiesiog pasirinki, ką nori, kur nori prabalsuoti už ką, paspaudi ir prabalsavai. O rezultatai tokie. Kaip matot, rytas visgi laimi prieš vakarą. Ne veltui yra sakoma, kad rytas protingesnis už vakarą, bet tai, na, galite patys remtis to, galite nesiremti. Dėl ko taip greitai šneku? Dėl to, kad jau penktą kartą rašinėjau šitą visą reikalą, nes prieš tai rašinėjau ant 240p, reiškia ant sulėtinimo, ir ten, kur šnekėjau, gavosi kažkas panašaus. Šiandieną. Jo. Žiauri užknisa, kai nepastebi nesąmonės, įrašai 5 minutės pokalbio, o po to pažiūri, kad įrašinėjant slow-mo. Tai va, tai balsavimas toksai, už rytą prabalsavo 86 procentai, už vakarą 14. Bet balsavimas dar vyksta iki mėnesio galo, tad laiko pakankamai. Jeigu dar nebalsavai, nuėk atiduok balsą, bent jau žinosi, kad kažką padarai dėl to, kad pasiektum savo norimo rezultato. Nes jeigu, pavyzdžiui, po to tu nori, kad vakare būtų video, o gausias taip, kad ryte būtų, ir tu po to sakysi, kaip neįdomu. Bet nebūsi atidavęs balso. Tai jeigu neatidavai balso, neturi teisės ir burnoti. Taigi, nueini į description, paspaudini linko, prabalsuoji ir bent jau žinosi, kad padarei kažką tokio, kas priartintų tai, ko tu nori. Žodžiu, vaiką guldo, pastatė lašelinę, kol kas dažnių jokių nėra. Žinokit, net bloginti neturiu noro. Tai jeigu kažkokių žinių turėsiu, updatinsiu. Nu ką, grįžau, nuvežiau žmoną į ligoninę, daiktų visų, ko reikėjo, rūbų nupirkau. Nupirkau. Valgyt nupirkau.
Ačiū Dievui leido, tai per lauką ten buvo įimas, tai galėjau papuoti, tai biškis su vaiku pabuvau, nes išpratėti galima, tai plemą. Žmona atsinčia kokį video ar nuotraukytę, kaip silpno vaiko, tu sėdi namuose ir nieko negali padaryti. Atrodo, užmušti galima būtų, kad tik tais vaiko geriau būtų. Tai biškį pabuvau su vaiku, biškį lengviau ant širdies pasidarė. Plemą laiko jau toj keturios. Tar tyrimų belenkiek pridarė ir šlapimo, ir kraują 4 kartus įmė, ir kateterį pajungė, ant lašelinės dabar guli. Ir nieko nesako, kas yra. Laukite, laukite, laukite. Tas laukimas tai kaip kilpa po kaklu ir kas valandą vis labiau veržė. Nu ką, kas belieka tik laukti. Nu ką, vaikas kaip ir atsigauna, viskas tvarkoja, bet sakė, laikys greičiausiai iki ketvirtadienio, tai vienas namuose būsiu. Kaip keista, kai nieko nėra namuose, žalgės ant tiek pripratau, kai kažkas namė. Dabar vėl lėksiu tenais, nu, jau pas žmoną nebeileis, nes jau viskas lankymo valandos baigėsi, bet reikia tam tikrų dalykų nuvežti. Žmona nepagalvojo prieš tai apie juos, tai važiuosim dar kartą. O iki tol va, sumontavau pagaliau video, tai video jau bus visai greitai. Kai jūs matysite šitą vlogą, video jau bus išėjęs. Jo, tai gerai žiūrėjimo. Žodžiu, nuvažiavau tenais, atidaviau žmonai tos daiktus viską, ko trūko jai. Grįždamas užsukau į darbą, palikau mašiną darbe, pasiėmiau paspirtuką, nes paspirtukas nuo ryto tenais buvo. Su paspirtuku grįžau namo, prieš tai pasiskambinau su Darke, sakau, reik pagalbos, pavežk iki darbo. Tai grįžau su paspirtuką pasidėjau. Pasidarkė į mašiną, vėl atgal į darbą, tada iš darbo atgal su mašina čia. Nu, žodžiu, šiandien yra diena ant ratų. Visą dieną ant ratų, blemba. Tuda siuda. Tai va, tai jau dabar po dušo, pagaliau diena į pabaigą. Dabar yra 9:30 jau, dar reikia šitą vlogą sulipdyti ir atsipūsti. Tarp kitko, ką radau maksimoj, tai labai labai šaunu, nes nebereikės dėžėm užsakinėti. Nebereikės dėžėm užsakinėti ir gali nuvažiuoti kad ir vieną pakelį nusipirkti. Tadam! Būtent šitie, kuriuos labai norėjau paragauti, jalapeno habanero. N18 ir traktuojami patys aštriausi čipsai Lietuvoje. Tai mes ir išbandysim. Aš to nefilmuosiu, nenoriu apsižioplinti prieš juos, bet rytoj turbūt papasakosiu, ar jie tikrai tokie aštrus, kaip visi kalba. O šiandien tiek, ačiū, kad žiūrėjote ir susitiksim rytoj. Čiau.